Sveiki draugai, esu vėl vienas miške. Kadangi Helovynas ir vėlinės, gan gera proga išeiti į mišką ir likti nakvoti. Įsirengsim stovyklavietę, pasigaminsim valgyt. Papasakosiu šiokių tokių siaubo istorijų susijusių su žygiais. Ir praleisim gerai laiką. Pastoviai aplinkui visokie garsai. Na ką, lietus prasidėjo. Tai prisijunkit. Koks čia žvėris. Nudantis. Žiūrėkit, ką radau. Na, kas nusimanat? Kieno čia kaukolė? Nudantis tai aštrus. Tai tikrai ne žolėdžio čia turėtų būti, ne? Ar kaip? Va, dar kaulų. Čia visur šitoje vietoje aplinkui kaulai išsibarsti. Tai čia suvalgė jau gyvūnėlį, bet šiaip nenusimanau šitose gyvūnuose, bet tarkim, jeigu būtų stirna kokia, tai jinai neturigi šitų tokių aštrių dantų prieki, kam jie dantys jinai gyvalgo tik tai žolę. Ieškau, gal bus dar daugiau liekanų lygiai. Kol kas nieko nematau. Neįmanoma, kiek šitų muselių, kiek jos vadinas. Briedžimusės, velnimusės, nu. Tas tokias kaip voriukai su sparnais. Judam toliau. Na štai ir atėjau. Neįmanoma filmuot buvo tokie brūzgynai. Aš per Google Maps'us tokią vietą kaip ir apsižiūrėjau, kur čia eit. Bet kad bus tokie kemsynai, viskas taip apaugė, neįmanoma praeit. Kuo sunkiau praeit, tuo mažiau žmonių bus. Vadinasi, vienas bus. Na ką, įsikūrinėjam. Taip, dabar reikia sugalvoti, kur čia statysim. Šiandien turiu pasiėmęs hamaką, visiškai naują, dar nebandytas. Tai pasistatysim hamaką, įsirinksim laužavietę. Taip, nereikia kokių 5 metrų. Saulė ten. Taigi, 1, 2, 3, 4, 5. Kaip tik. Čia hamakas, į šitą pusę arba į tą laužavietę. Čia bus gerai laužui. Graži diena, laukiu pastoviai lietus, 2 savaitės lietus buvo. Niekaip neįmanoma niekur išeit. Ir vat kaip tik dabar porą dienų be lietaus, saulytė šviečia. Tik šalta, bus 0 laipsnių naktį. Šiaip šaltį, rudenį niekad nestovyklavęs. Tokioj temperatūrai irgi niekad nemėgojęs. Pažiūrėsim, kaip seksis. Pabandom. Spėju truputėlį per aukštai bus. Čia taip labai patogu, geresnis. Tas, kurį turėjau, gal nematot manęs. Ta, kur turėjau, kur video matėte hamaką, tai jis iš tų senukų. Tai jis ten paprastas kažkoks.
pats pirmasis, kurį pirkau, man šis nepatiko hamakai, nes negalėdavau miegoti ant hamako dėl išsiriedusios nugaros. Aš šiaip miegu ant šono ar bent pilvo, ant pilvo rečiau, tarkim, ant šono dažniausiai miegu, ne ant nugaros. Dėl to aš jo nenaudodavau. Pabandžiau kilimėlį įsidėti, nes niekada nedėdavau kilimėlį, įsidėti kilimėlį pabandžiau. Ir visiškai iškart pasikeitė daug lengviau, galima ir ant šono jau miegoti tada. Taip, pabandom kilimėlį. Oi, čia super. Senas hamakas daug suresnis būdavo. Jis ir jau suresnis. Tai hamakas, šitas kilimėlis labai sunkiai lįsdavo. Jo, per aukštai, aš čia dabar nebegaliu įlįsti. Dabar pabandom. Nenoriu su batais dabar čia lipti. Bus gerai, manau, super. Vat ką turiu visiškai naujo, tai pagalvė. Nebepripučiama, nes pripučiama būdavo gerai, į mažai vietos užima, bet vat žinai irgi dabar ne taip jau daug ir vietos užima, ar ne? Va, gera pagalvė. Ir svarbiausia, labai minkšta. Man patinka. Taip pat visiškai naujas šitas hamakas, ne hamakas, miegmaišis. Tik pirmas bandymas bus irgi, šiaip prie +5, iki +5 turėtų veikti. Šiandien naktį 0 praneša, tai nes dabar, kiek dabar? 9. Tai iki +5, bet aš turiu dar termo rūbus, tai pažiūrėsim. Gal nesušalsim, tikiuosi. Pirmas mano pakinis, iki šiol visi sintetiniai buvo. Taip. Tai pakinis miegmaišis, jis turi išsiskleisti, tie pukai turi pasiskleisti, nežinau kaip čia pasakyti. Šiaip lietaus nepranešu, bet turiu pasiėmęs tentą, tai reikėtų tikriausiai užsidėti, nes blogiau nebus. Visi bushcrafteriai gana dažnai moko naujus visokiausius šitos mazgus, tai aš irgi jūs pamokysiu. Tai vat, ką tik panaudojau mazgą, vadinasi bantas, tikriausiai turėtumėt visi žinot, darželio laikais dar išmokau. Šiaip trumpokas truputį šitas hamakas, tentas. Aš galėčiau jį va taip daryti. Nelabai noriu šitos nuleisti pusės, kad būtų patogiau man čia vaikščioti. Bet bijau, kad čia vat taip, kai ką nors sugalvosim. Vieną pusę kalputę, jau temsta taip greit, kiek čia valandų, tuoj 5. Kol judu, tai nešalta, bet tik, žinau, nustosiu judėti ir pasidarys šalta. Nu va, šaunu. Dabar galima ir šitoj pusėje įeiti, o ten taigu būna. Taip, laužavietė, galvoju, ko gero čia kažkur daryti. Štai radau negyvą nukrytusi medį. Bairį tokį pasakysiu, pirmas laužas per visus video. Dar nei vienam video nekūriau laužą. Tai va, nežinau, kažkaip nemėgės gal šitų laužų man. Paprašiau tiesiog su dujom išsivirti, išsikepti kažką. Bet va, pirmas kartas, pirmam video dabar kuriu laužą. Pjaut malkas karšta, bet nenoriu nusimti šitą kepurytę šitos skarelės. Labai daug šitų, sakiau kaip įtin. Briedmusės, ne? Variukai su sparnais. Tokie įkyrus, aš negaliu, jie taip į plaukus įsivelia. Paskui nueini į dušą, po dušo nusiprausęs, sėdi ir jauti, kad kažkas rapoja. Tai jie taip įsikabina į plaukus, kad net su vandeniu neišsiplauna. Šitas labai šlapias, tai jeigu pradžiūna,
Na ką, malkų pritempiau, pradėsim valgyti. Nusikaliau čia su šito malkom, šlapias visas, sueis. Laužas deg. Sutemo, saulėlydis gražus, dangus oranžinis. Prie laužo sėdžiu, švis šilta gera. Ką gaminsim? Helovyno vakarienį. Galvau, ką čia padaryt. Visi kažką tikriausiai daro su šituo su moliūgu, bet kažkaip pagalvojau, kad moliūgas labai jau bus primityvu. Pirmiausia, reikia išsitraukti maistą. Kečupas, makaronų, aliejaus turim, kava arbata, mėsos kukuliai, salotų visokiausių, grybų, sūrio turiu ir dar salotų. Įpilam aliejaus. Gerai, kai nelyja. Laukiu viską dalėtus tas nustos, kad išeiti į gamtą. Kaip lyja, taip lyja. 2 savaitės beveik lyja. O per lietų eiti, aš suprantu, jeigu išeiti į gamtą ir tada pradėtų lyti, tai tada dar normaliai. Bet jeigu per lietų eiti, tai į gamtą, tai jau geriau aš tada namie pasėdėsiu. Vandenį taip taupiau, kad makaronus net nėra ko nusunkti. Nuėmiau nuo laužo. Vandens nėra. Mažai įpyliau. Tai tokia ta vakarienė. Kukuliai, akių kukuliai su makaronais ir krauju. Kai ką pamiršau. Aš tuoj. Ta proga žvakių turi. Na ką, dar turiu svogūnų, marinuotų. Taip, ragaujam. Jo, atšalo, kol čia filmavau visko. Sultinga kytė. Ką galiu pasakyti, vienas skaniausių maistų, ką esu pasigaminęs išvykoje. Tai, neskaitant tomkas sriubą, nes tomkas sriuba tai išvis man viena mėgstamiausių. Tai jinai, tarkim, pirmoji, čia antroje vietoje tikrai garantuotai. Tomkas sriubą gaminu video, kuriame mėgojau medžiotojų namelyje. Tai kas nematėte, įdėsiu nuorodą. Ar čia bus, ar jeigu žiūrit prie televizorių, tai į aprašymą įdėsiu. Štai ir pavalgėm. Na ką, reikia apsitvarkyti ir papasakosiu istorijų. Siaubo istorijų. Sakau, gal dar prieš istorijas reikia arbatos pasidaryti. Tai pasidarom arbatos. Na, į sveikatą. Kojos labai Nepatikėsit, lietus prasidėjo. Na, gal kaip nors praeis. Šiaip labai šilta, labai nuo laužo karštis eina, kojos net dega. Kitą kartą reikės miegoti ant žemės, ne hamake, prie laužo ant žemės, kad būtų šilta ir tada nesvarbu. Tai nepamirškit prenumeruoti kanalą, kad pamatyt mano sekančias nakvynės miškuose. Na ką, lietus prasidėjo. Tai gerai, kad pasidariau šitą tentą, išsitęsiu. Vėl jūs nieko nematot. Įdomu, kiek ilgai jis čia bus. Na ką, lietus kaip ir praėjo, tai galima tęsti. Dublis 2. Neeilinė tokia diena, Helovynas, vėlinės, tai visai nebloga idėja buvo papasakoti siaubo istorijų, ne
Išgalvotų siaubo, bet tikrų siaubo istorijų susijusių su stovyklavimu ir žygiavimu. Žygiuose, kalnuose, miškuose dingsta nemažai žmonių. Dažnai tiesiog nelaimingi atsitikimai, pasiklydo, nuslydo, negrįžo, nugriuvo, bet yra ir tokių atvejų, kurie visiškai nepaaiškinami. Ar esat kada girdėję apie Missing 411? Tai reiškinys, kurį pradėjo tirti buvęs policininkas Davidas Paulydės. Jis surinko šimtus istorijų apie keistus dingimus JAV nacionaliniuose parkuose. Dingsta žygeiviai, medžiotojai, net vaikai. Ir beveik visos istorijos turi tą patį keistą modelį. Žmonės dingsta staiga, dažnai per kelias minutės, kai žmogus tik trumpam atsiskiria nuo grupės. Dažnai kūnai randami be batų, be kelnių, nors buvo mirtinai šalta, kai dingsta vaikai, 2-mečiai ar 3-mečiai, jie kartais randami už kelių kilometrų aukštai kalnuose, kur net suaugusiems būtų sunku užlipti. Paklausit, kodėl 411? 411 tai JAV paslaugų numeris, toks kaip pas mus 118, o Missing reiškia trūkstama informacija, dėl to ir pavadinimas Missing 411. Tad visose šiose istorijose visada trūksta informacijos ir logikos ar kažkokio paaiškinimo. Šiandien prie laužo noriu papasakoti keletą tokių dingimų, kai kuriuos tyrė patys parko rangeriai, kitus žurnalistai ir savanoriai. Tad įsivaizduokite, rugsėjo 1 rytas, Carberry Creek kempingas, miškas, upė, laukinė gamta, jauna šeima, Richardas 28 metai, Belinda 22, Davidas 5 ir kūdikė Melissa. 9 val. Ryto Richardas su 5-mečiu užsaka į artimiausią krautuvėlę pieno. Jie atsiskaito, pasuka atgal miško keliuku. Tai buvo paskutinis kartas, kai juos kažkas matė. Vėliau tą pačią dieną Belindos mama atvyksta į kempingą pas savo dukrą. Stovyklavietė atrodo gyva, bet tuščia, lyg iš ten ką tik būtų visi išėję. Ant stalo pusiau pilnas pieno pakelis, ant suolelio raktai ir pinigai, rankinukas vietoje, puodas su šaltu vandeniu taip pat vietoje. Policija iškart pradeda paiešką. Jungiasi šimtai žmonių, šerifo biuras, savanoriai, miškininkai, net nacionalinė gvardija. Danguje skraido sraigtasparniai su infraraudonųjų spindulių kamera. Žemėje šokuojami šlaitai, kanjonai, urvai. Rezultatas nieko. Visi 4 šeimos nariai tiesiog dingė. Praeina beveik metai nuo jų dingimo, balandžio 12, netoli vos už 14 km nuo stovyklos, tarp pušų randamas surišto Richardo kūnas, šalia maža ola. Viduje Belinda, Davidas ir kūdikis Melissa. Belinda ir Davidas nušauti iš 22 kalibro šautuvo. Kūdikė Melissa žuvo nuo stiprios bukos galvos traumos, ne nuo šūvio. Richardui tėvui dėl kūno suėrimo mirties priežasties nustatyti nepavyko, jis rastas pririštas prie medžio. Byla taip ir nebuvo ištirta, bet su metais vis labiau virto legenda. Kai kurie sako, kad tai buvo paprastas nusikaltimas, kiti, kad kažkas privertė šeimą išeiti iš stovyklos ne savo noru. Na ką, dabar papasakosiu dar vieną tokią istoriją, tiesa, galui pasilikau pačią įdomiausią, tai palaukit iki galo. Birželio 14 diena, 1969 metai, didysis Smoky kalnų nacionalinis parkas. Šeimos išvyka, Martino giminė kasmet čia renkasi į stovyklas. Kalnai, upės, miškai, vieta rami, pažįstama, nieko pavojinga. Denisui vos 6, tylus smalsus berniukas, kuris tą dieną žaidžia su broliu ir kitais giminaičių vaikais. Jie slepiasi krūmuose, ruošiasi iššokti ir išgąsdinti suaugusius. Klasikinis vaikiškas žaidimas. Bet kai visi iššoka, vieno trūksta. Denis dingo. Tėvas iš karto supranta, kad kažkas čia ne taip. Per kelias minutės visa pieva ir miško pakraštys iššukuoti. Nieko, ne pėdsako. Vaikas tiesiog išgaravo. Paieškos prasideda tą pačią dieną. Vėliau prisijungia nacionalinė gvardija, kariai, šimtai savanorių, sraigtasparniai, šunys. Tačiau šunys neranda visiškai jokio kvapo. Oras ima keistis, prasideda audra, lietus, rūkas, paieškos trunka savaitės, paskui mėnesius, randama tik keletas keistų įkalčių. Mažas pėdsakas kalno šlaite, kur niekas negalėtų įlipti, juolab 6-metis. Praeina metai. Vienas žmogus dirbęs parko teritorijoje netoli šlaito aptinka vaiko drabužėlius, bet keisčiausia, jie tvarkingi, neplėšyti, tik išblūkę nuo saulės. Netoli maži bateliai, tobulai pastatyti vienas šalia kito. Kūno niekada nerado, nei vieno aiškaus įkalčio, kas nutiko Denisui. Tėvas iki gyvenimo pabaigos kasmet grįždavo į tą pačią vietą, visada tuo pačiu keliu iki tos pačios pievos. Ten, kur sūnus dingo tarp krūmų, per kelias minutės dienos šviesoje apsupta žmonių. Tyrėjai sako, fiziškai vaikas negalėjo nueiti ten, kur rasti drabužiai. Per toli, per status skardžiai, per sunkiai pasiekiama net suaugusiems. Tai viena iš tų istorijų, kurių niekas iki šiol nesupranta. Tarsi kažkas būtų jį tiesiog paėmę ir pradanginę.
pasakoju jums šitas istorijas ir pastoviai aplinkui visokie garsai, šurmuliai, šlamėjimai, bet malonumo tai mažai. Ypač kai pats įsijauti į istorijas, į pasakojimus ir tokiom temom dar kalbu, tai kas ten žino. Sekanti istorija viena keisčiausių, kokias tik galima išgirsti. Ji tapo tokia populiari, jog net šiandien praėjus daug metų žmonės internete vis dar bando suprasti, kas iš tikrųjų nutiko Kenny Veach ir paslaptingajam M formos urvui Nevados dykumose. 2014 m. rudenį 47 metų keliautojas iš Nevados Kenny Veach išėjo į savo paskutinį žygį. Well, here I am on my hike. Kenny buvo patyręs žygeivis, kavos menų mėgėjas, daug metų tyrinėjo dykumas aplink Las Vegasą. Kartą jis po vieno vaizdo įrašo apie Area 51 paliko komentarą. Parašė, kad atrado keistą urvą, kurio įėjimas buvo idealiai M formos. Sakė, jog kiekvieną kartą eidamas į urvus jis jaučiasi drąsiai, bet čia buvo kiek kitaip. Vos priėjęs prie įėjimo pajuto, kaip visas kūnas pradėjo stipriai vibruoti, jį užplūdo baimė, todėl jis pabėgo lauk. Žmonės iš karto susidomėjo ir pradėjo raginti jį sugrįžti bei nufilmuoti šią vietą. Po kelių savaičių Kenny taip ir padarė. Jis vėl grįžo į Nevados dykumą ir pabandė dar kartelį surasti paslaptingai M urvą. And I'm looking for a cave that I found, and I didn't have a sidearm when I was here before, and something about that cave just spooked me. Out of all the caves I've ever gone in, this one just made my body vibrate. The closer I got to it, the crazier my body felt, and I was like, all right, I'm not gonna go in there right now, but I'm coming back someday. Su savimi jis turėjo pasiėmęs kamerą, todėl visą savo žygį nufilmavo. Vėliau šį įrašą įsikėlė į savo YouTube kanalą. The big cave that looks just like a gigantic M, and it's about as tall as I am, and kind of narrow, and it's stuck on the side of a mountain. So I hope I can find it again. Šio žygio metu jam taip ir nepavyko rasti jokio urvo. Lapkričio 10 dieną Kenny išvyko į trečią žygį. Jis pasakė šeimai, kad kelionė bus trumpa, bet namo taip ir negrįžo. Po 14 dienų jo automobilis buvo rastas prie poilsio zonos, o telefonas netoli senos apleistos šachtos. Buvo organizuojamos milžiniškos paieškos su sraigtasparniais, savanoriais ir policija, bet Kenio taip ir nerado. Žmonės kūrė įvairiausias teorijas, vieni sakė, gal jį užpuolė kalnų liūtas, ar jis įkrito vieną iš 100 Nevados šachtų, kurias net vietiniai vadina juodosiomis skylėmis. This is an old mine, and there's a hole here that just goes way down. I'll show you that. Down inside that hole, it goes way down in there. Let me see if I can... Kiti tikėjo, kad Kenny galėjo užklysti ten, kur nereikėjo, į slaptą karinį objektą, todėl buvo pašalintas. Bet labiausiai intriguoja tai, kad jo telefoną rado prie senos gilios šachtos, o paties kūno niekada niekur nerado. Kenny dar būdamas gyvas įkėlė antrą savo žygio vaizdo įrašą, tą, kuriame sakė neradęs M urvo. Tačiau žiūrovai pažiūrėję kadrus pastebėjo keistą vietą uolose. Akmenys tarsi sudėti dirbtinai, apačioje plyšys, primenantis užsandarintą įėjimą. Kai kurie sakė, kad žiūrint iš tam tikro kampo, tikrai galima įžvelgti raidę M. Praėjus beveik 5 metams po jo dingimo, vienas YouTube tyrinėtojas nuvyko būtent į tą vietą. Jis kruopščiai lygino aplinką su Kenny nufilmuotais kadrais ir galiausiai rado tą pačią vietą. Akmenys ten iš tiesų atrodė keistai, skirtingų spalvų, lyg sudėti ne gamtos, o žmogaus ranka. Netgi buvo matyti tarsi užteptas siūlė tarp akmenų, lyg hermetikas. Tai dar labiau sustiprino spėliones, kad Kenny iš tiesų aptiko ne natūralų urvą, o kažką užmaskuoto. Ir jei tai iš tikrųjų buvo M urvas, kodėl jis antrą kartą tiesiog nuėjo pro šalį? Galbūt nepastebėjo ar nesuprato, kad tai ta pati vieta. There's actually caves all over the place up here. Vėliau jo mergina paliko ilgą komentarą po vienu iš video. Jie atskleidė, kad Kenny jau daug metų sirgo depresija. Buvo praradęs darbą, neturėjo pinigų ir kartais kalbėdavo apie savižudybę. Ji teigia, kad jis galėjo specialiai pasitraukti iš gyvenimo taip, kad niekas niekada jo nerastų. Šiandien Kenny dingimas vis dar yra paslaptis, jo kūnas niekada nebuvo rastas, o M urvo buvimas nepatvirtintas. Vieniems tai tiesiog depresijos istorija, o kitiems neišspręstas vienos iš labiausiai aptarinėjimų Amerikos dykumų mįslių atvejais. Istorijoje yra ir kitas įdomus posūkis. 2018 metais Las Vegase apsaugos kameros užfiksavo vagystę, šeimos teigimu įraše matomas vyras labai panašus į Kenny. The Kenny we know would not do that
But that doesn't change the fact that it is him. It's him in the CCTV footage. O 23 metais viename kanale pasirodė vaizdo įrašas, kuriame keliautojas dykumoje sutiko vyrą, atrodžiusi įkalbėjusi beveik kaip Kenny. Net balsas skambėjo beveik identiškai. Sure you don't need nothing? I'm so good, dude. Are you sure? I'm parked on the side of the road like half a mile ahead. Okay, I just want to make sure. Yeah, I do appreciate the Okay, you're good with water and food? literally tons of it in this bag. Okay, man. I'm from around here, so I'm all good. Okay. Right on. All right, bud. Take care. Be careful. Hey, you too. Spend about 20 minutes just walking around and collecting these, and I'll put them all in my bag. When I get home, I'll have a nice treat. I'm so good, dude. I'm parked on the side of the road like half a mile ahead. Literally tons of it in this bag. I do appreciate it though. I'm from around here, so I'm all good. Right on. Hey. Kenny Swainė vėliau sakė, kad tai ne jis, bet diskusijos iki šiol netyla. Tai tokios tos istorijos, nežinau, ar buvo įdomios ar ne, tai parašykit, ar patiko ar ne, ar daugiau tokių norėtumėt ar ne. Ir tiek žinių, o aš nežinau, ką čia toliau daryti. Tikriausiai reikės ruoštis eiti į gult. Dar kai ką sugalvojau, turiu vandens, turiu šitą, kur mano jinai yra. Metalinė kanistra vandens. Puodė užsikaisiu vandens, kad sušiltų ir įsimesiu, bus šilčiau miegot. Taip ir padarom. Ojojoj, nenukrisk čia man. Čia vat į mėgmaišį ir įdėsim, tik užšyla. Tai laukia kiek čia? 4 laipsniai. Tai va, tai prie laužo labai šilta, labai gerai. Tai pažiūrėsim, kaip bus šitoj palapinė, ne palapinė, o hamakė. Gerai, velkuosiu. Oi, kol įsirangiau čia, įsipatoginau, kiek čia laiko užima. Nepatogu šitą hamaką įlysti. Gerai, draugai, einam miegot. Oho, kas čia jį toks. Buvo, tai tikrai čia kažkur labai, prie pat, vat. Tik aš nesuprantu čia, ar paukštis koks, ar gyvūnas, kas čia taip cypia. Ir tikrai taip garsiai. O! Dinga. Tai va. O. Tikiuosi duos man naktį čia miegot. Gerai, draugai, tai iki ryto susitiksim ryte. Į ką nufilmuosiu, kas nors, jeigu įdomesnė bus. Sveiki, sveiki. 4 ryto. Sušalau. Vanduo šitoj pusliai mano tai sušalo. Užsidegiau vėl laužą, vėl vandenį užsikaičiau, pasišildžiau, tai bandysim antrą kartą miegot.
Na, tai labas rytas, draugai. Atsikėliau 7, laužą vėl užsidėjau, pasidėjau prie laužo, dabar jau 8. Prašvyto, reiks pusryčius pasigaminti. Kai vanduo šiltas šitoj mėgimai šitai gerai, prie kojų pasidėjau, kojos šyla, visas kūnas šyla, o kai tik vanduo atšala ir šalta ir viskas. Ryte 0 rodė telefonas, tai va, tai prie 0, pirma nakvynė. Pakėliau droną, tai pievas apšalė, pabaltavę, tai jo, buvo šalna naktį. O pusryčių nieko neėmiau, bus 2 sriubos. Kai plaukiau Abuvą, šitas sriubas sumaišiau kartu. Žiauriai skani sriuba gavosi, grybų ir sūrio sriuba. Kas nematėt plaukimo Abuvo, tai įdėsiu nuorodą. Nežinau, ar čia, kur čia YouTube'as įmeta tas nuorodas. Ir aprašymę įdėsiu, tai pažiūrėkit, jeigu įdomu bus. Kaip tik, net nematavau. Na, ragaujam. Skanu. Kojo šalo, nesuprantu, ir pirštai labai šala. Ir naktį irgi šalo, dėl to ir negalėjau miegoti. Tai dėkui, kad žiūrėjot, nepamirškit prenumeruoti, parašykit komentarą ir palaikinkit. Iki kitų susitikimų, iki kitų žygių, iki kitų nuotykių.